Ar norėtum suprasti savo emocijas, būti laimingu, turėti harmoningus santykius ir sukurti finansinį stabilumą? Nuo ko pradėti? Pradėk nuo emocijų ABC kurso. Jame sužinosi, kaip valdyti emocijas pagal unikalią emocijų valdymo metodiką. Taikant visą tai savo kasdienybėje, konfliktų ir streso valdymas tampa gerokai paprastesnis. Saviugdos ABC mokymai. Šiuose kursuose suprasi savęs kaip žmogaus paskirtį, kas tau lengviausiai gaunasi, kur save realizuoti, kad jaustumės laimingas ir pilnavertis kaip asmenybė. Santykių mokymuose suprasi vyriško ir moteriško mąstymo skirtumus, bei įvaldysi konfliktinės situacijas ne tik su antra pusė, bet ir su aplinkiniais žmonėmis. Turi veiklą? Verslą? O gal ruošiesi tai turėti? Ar tiesiog nori išvystyti idėją? Tuomet verslas ABC mokymai padės greičiau pasiekti norimą rezultatą. Konceptus mokymuose sužinosi, kaip kopti geresnio gyvenimo link, ugdant save kaip asmenybę, lavinant savo emocinį intelektą, užduodant reikiamus klausimus versle ir karjeroje. Mokymai jaunimui gyvenimo strategija skirti tiems, kurie nori keisti kryptį, bet nežino, nuo ko pradėti. Tai savęs pažinimo ir realizavimo kursas. Grožio ABC mokymuose gausite specialistų patarimus, kaip spręsti dažniausiai iškylančius klausimus susijusius su moters grožiu, bei praktinius patarimus apie stilių bei kūno priežiūrą. Labas visiems, labas vakaras. Su jumis sveikinas Alijansium tobulėjimo ekosistemos ambasadorius, aš Astijus. Sveiki visi. Parašykit, prašau, ar girdit, ar matot, ar viskas gerai. Pradedam šio vakaro transliaciją. Turėsime saviugdos vakarą, saviugdos temą. Jevgenijus papasakos apie efektyvų žmogų. Koks jis efektyviausias, kada jis efektyviausias, bet prieš tai paprašysiu jūsų pasidalinti transliaciją, uždėti emociją, tai leidžia pasiekti daugiau žmonių. Taip, tai matau pirmosius komentarus, Viktoras sveikinasi, labas Viktorai, labas Rokai, labas Richardai, puiku. Viskas matom, girdim, nuostabu, gerai. Draugai, noriu jums parodyti dar vieną dalyką, kol žmonės jungiasi. Taip, dar vienas trumputėlis video, važiuojame. You still on my mind. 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 You still on my mind.
Taip, tai nežinau, ar buvo garsas, gal ne viskas pavyko, bet tiesiog labai norėjau pasidalinti, nes čia buvo ištrauka iš stovyklos Turkijoje, kur Jevgenijus vedė stovyklą santykių tema. Kodėl aš tai rodau jums dabar? Todėl, kad už mėnesio bus vėl stovykla. Jinai bus prognozuojama, organizuojama Kipre. Tai visos savaitės su 7 nakvynėm, žodžiu, džiaugsmas, mokymai, skrydis, poilsis kartu, laikas kartu, gera nuotaika, viskas garantuota, savaitę laiko išvažiuojat, grįžtat visai kitas žmogus. Tai visiems, kas nori, parašykit noriu, įdomu stovyklą, parašykit info italijančių, pakomentuokit čia komentaruose, būtinai susisieksim ir viską jums papasakosim. Taip, nėra ko laukti, tikriausiai kviečiam Jevgenijų. Labas, Jevgenijų. Labas, draugai, labas, Astijo. Mačiau jo tą klipuką, fainai smagu. Negirdžiu. Negirdžiu, kodėl? Viens, du. Alio, viens, du, draugai. Pas mane viskas ok. Pas mane viskas gerai. Draugai, parašykite, ar mane girdit. Gal čia pas Astijo tik tai kažkas. Girdim, va, parašė Viktoras. Gerai, čia turbūt aš vienas negirdžiu. Ta video, kaip paleidau, dingo garsas kažkur. Ne, buvo garsas, viskas ok. Aš pabandysiu. Tu žiūrėk, tu pasitvarkyk, aš papasakosiu apie stovyklą. Tu mane negirdi, palauk. Tu ar parašysi tą. Tave ūžia dabar. Taip, taigi, draugai, labas, aš už Astijų. Žiūrėkit, gerai, palauksim, kol prisijungsit jūs visi. Nu, visi tai yra daugiau. Ir taip, stovyklos, aišku, iš tikrųjų, ta stovykla taip skamba kaip kokia pionierių stovykla, kas prisimena, kad tokios buvo. Bet iš tikrųjų išvyka, mokymai, atitrūkimas nuo tos kasdienybės, nuo tos rutinos, iš tikrųjų efektą duoti didžiulį. Man taip pat, labas visiems, kas dar prisijungia. Didžiulį efektą tokį duoda, todėl esam organizavę nemažai stovyklų, bet nu, jau kažkurius gal porą metų, gal net daugiau, gal nedarom, nes nu, čia iš kur tos sąlygos tokios, bet tai jėga ir mes dabar, man atrodo, už mėnesio bus dabar stovykla Kipre, 20 žmonių įmam, kodėl maž žmonių tokį skaičių, todėl kad kokybiškai pradirbti su žmogum yra sudėtinga, jeigu jų daug. Kažkada mes būdavo, jeigu daug žmonių, ten 30 plus, tai jau gaunasi, nu, negalite įskirti laiko kiekvienam, o jūs norite to laiko, draugai, jūs norite. Ir vat norėjau paklausti, kas buvo, Daiva labai padėjo, kas parašykite draugai, kas vat šitą video žiūrėjo, kas buvo stovykla. Parašykit tiesiog buvau, parašykit kurioje, pavyzdžiui, nes darėm ten ir Graikijoje, ir Kalnyjoje, ir Turkijoje, Egipte, daug kur. Parašykite, kur buvote, arba kokią stovyklą, bus labai smagu. Toliau kitiem, kas nebuvo, galit parašyti, kad ten, kas ten vyks, kas bus, kodėl vat, stovykla, nu, nežinau, yra gerai. Tva Daiva rašo pirma, Turkijoje buvo, super. Aš suprantu, kad sudėtinga, visi bijo tai testų, tai kažką, bet aš kadangi skridau po pasaulį, žinokit, nu, kad nėra nieko baisaus. Nu, jeigu turit pasą, skrendat, jokių problemų. Jeigu neturit, pasidaro testą, vėl skrendat, vėl jokių problemų. Tai iš esmės, tik tai norėti. O pasiteisinime savo, kad nieko nekeis gyvenime, visada turėsim. Nu, visada, ne problema, pasiteisinimą surasti, ne problema, mes visi tą mokom. Turbūt geriau negu surasti atsakymus, kodėl aš turiu padaryti tai, ką noriu. Todėl taip, stovyklos jėga. Sažiningai pripažinsiu, kad kiekvieną kartą po stovyklos, aš sakau, kad daugiau nedarysiu, visada sakau, viskas, tai paskutinė stovykla, bet kokio pusmečio vėl užsinorim, aš užsinoriu, ir ten kokiu gal po 8-9 mėnesių mes vėl pradedam organizuotis. Tai taip dažniausiai darydom taip į metus vieną kartą vieną stovyklą, vieną kažkokį didelį gyvą renginį, ne, ir viskas online'u, ir neapsirikom, va, matot, visi dabar online'u,
atspėjom ateitį, kad dabar online, tai va, gerai, kad mokam tą daryti, gerai, kad jūs mokat mokintis online, matot, tas įgūdis reikalingas. Kodėl stovyklas pavargstų? Todėl, kad iš tikrųjų, čia labai lengva, ne, arba ateiti į pamokas į kiti klausimus, o ten, vis ten 7 dienos kartu, 5 dienos mokymų, ryte, vakare, ir dar jūs visi su savo klausimais. Ir aišku, tai užmotyvuoja, kiek jūs būnat, kiek turit klausimų, kiek turit norų, svajonių, kiek jūs keičiatės tuo metu tenai. Tai yra vau. Tai yra vau, smagu. Todėl visiems pavydžiu, kas važios. Deividas rašo, jau vieną koją tenai, super. Gerai, pasimatysim, pabendrausim. Nu ir plus, aišku, jūs gaunate, ką, už minimalią kainą, maksimalų rezultatą. Ir mokymų prasme, ir bendravimo, komunikacijos, bendruomenės, tokių privačių kaip jūs. Ir taip pat numanę, žinot, kiek mano valanda kainuoja ir ten galima tiesiog išnaudoti maksimaliai. Jeigu paklausit, kokie mokymai bus, aišku, bus vėlgi kitokie, nauji, bet bus kažkas panašu į konceptus. Galit prašyti, kas įsigijo konceptus, kaip jums jie. Tai yra apimantis visas temas svarbiausias gyvenime. Suprant, svarbiausias. Nes gyvenimas dabar labai staigiai keičiasi, labai daug pokyčių ir todėl iš tikrųjų manau, kad verta pakalbėti apie viską. Ir apie fiziologiją, ir apie santykius, ir apie verslą, apie realizaciją, ir dvasingumą, ir apie visus tos ezoterinius dalykus. Ten aš jau galiu prasinešti. Nežinot, nu, laivę tokiom aš nelabai galiu pasakoti taip atvirai kaip stovyklai. Kai yra privaty uždara ir taip toliau. Asti, jau grįž pas mus, matau tave. Taip, tai pavyko. Gėdimino. Pavyko rasti, taip, pavyko rasti garsą. Tai, jo, aš noriu dar pridurti, kad aš labai gerai pamenu, kaip buvo susitikimas alijansium ir buvo, vat prieš tuos 3-4 metus buvo žmonių, kurie grįžo iš tos stovyklos ir kokie jie atėjo ir tiesiog spinduliuoja tokią energiją, švyti visas žmogus, pasakoja, ten dėsto, mes sėdim, žiūrim, kas čia, iš kur čia, iš kokio kosmoso parskrido. Tai buvo tikrai vau. Wow. Tai tada gailėjus labai, kad nepavyko man važiuoti, dabar tikrai važiuosiu. Nebijoju. Gerai. Šaunu. Taip, nu, tiesiog, čia matot, ką mes įkalbinėsim. Kas buvo, žino, o, matyt, nežinau, kažko niekas nerašo, tik daivą parašė daugiau, kol kas, nu, nėra. Nu, šiandien mažai žmonių kažkaip pas mus prisijungi. Tai gal vėliau prisijungs arba vėliau pažiūrės, tai parašykit, labai smagu. Senus pamatyti draugus, nes su kuriais buvom. Ir mes šiandien, nu, tiesiog, čia reikia patirti. Nes kai visas laikas yra savo, kai tu atsipalaiduoji, kai tu palsiauji, kai aš duodu užduočių, iš kurių jūs ten iškrintat iš batų, kai suprantat, kad jūs negyvenat kaip norit, kad jūs nedarot, ką norit, ir taip toliau, taip toliau. Ir tą galim padaryti tik tai stovyklo, nes jūs nu, laisvino visokių, jo, visokių dirgiklių, nu, užduočių, įsipareigojimų, pareigų ir taip toliau. Tai todėl, nu, savo laiką skirti reikia. Nu, kas yra svarbiausias jums pasaulyje? Tik jūs. Todėl čia labai svarbu. Labai svarbu. Tai va, tai naudokitės pasiūlymų. Nežinau, Astijau, tai tu įdėk kažkokią nuorodą, dar ką nors. Kad... Gerai, aš pasidalinsiu posto nuorodą. Tiesiog parašykit, kas norit, noriu, ar noriu stovyklą, mes susisieksim čia. Ne problema, žinot, kur parašyti, kur paskambinti, jeigu ką tai. Taip, svarbiausia jūsų noras, visą kitą jau sureguliuosim. Ir noriu pasakyti tik tai tiek, kad mes nerinksim ten kažkokio, negali būti didelė grupė. Evgenijus pasakė 20 žmonių, viskas. Kad visiems būtų efektyviai su visais pabendraut, pabūti, tai nedelskit, nes važiuoja tik pirmi 20. Taip. Ok, tai esate pas mus šiandien kokia tema? Taip, pas mus tema yra apie efektyvų žmogų, koks žmogus yra efektyviausias ir ką vat duoda savijugdą. Ok, galim pamastyti iš naujojo, iš 21 metų, spalio 20 dieną, naujai. Kasgi dabar, mano požiūriu, ne, yra efektyvus žmogus, koks efektyviausias. Čia aišku klausimas, ar nori būti efektyvus visi. Nu, čia turbūt retorinis atrodo, bet jeigu mes neužduodam tokį klausimą savo, nu, gyvenime neužduodam, kaip man būti efektyviu, kaip man būti produktyviu. Todėl kad kai mes duodam tokią savo užduotį, ne, nu, tarkim, būti efektyviu, būti produktyviu, tada ir
ieškau tokių žinių. Nu, iš tikrųjų, nu, aš užsiimu savigydą. O kokiu tikslu? Nu, dažnai būna žmonės. Nu, šiaip. Tai rezultato ir nebus, bus taip, taip, kaip buvo. Nes rezultatas savaime neateina. Ir net tą pačią savigydą reikia užsiminėti vardan kažko, dėl kažko. O ne tiesiog šiaip. Nu, šiaip aš apie savęs geros nuomonės, nes aš ten nežinau, kažką ten žinau. Dažnai būna, ne, kas dvasingas žmogus. Nu, vat kažką žino, išmano, bet gyvenime jisai nėra nei efektyvus, nei produktyvus, nei turi kažkokio rezultato. Bet jis, vat, dvasingas, nu, sakykime. Ok. Nu, efektyviausias žmogus, turbūt pirmą aš tokį pasakyčiau, efektyviausias žmogus. Kuris, manau, kad moka deleguoti darbus. O dabar aš pasakyčiau, kad iš tikrųjų dabar, va, čia laikiškai, tai yra tas, kas moka deleguoti. Ką reiškia deleguoti? Tai nereiškia permesti atsakomybę, tai nereiškia išnaudoti kitus. Tu va, turi kažkodėl visą laiką taip paaiškinti, nes jeigu tu nepaaiškino, atėna kas nors komentuoja, kad a, tai čia vergvaldys ar dar ką nors. Tai kaip pasakau, taip tai viskas ok, praeina gerai. Tai reiškia, deligavimas, deliguoti tai yra atiduoti visą tai, ką reikia padaryti, kas turi būti padaryta, tiems arba tam tai yra gali būti technologijai, tai gali būti kompiuteriai, tai gali būti dar kam nors, jo, kas daro tai geriau už tave. Jūs turit gilį suprast, ką aš danišu. Deligavimas neprimityvus, turėti 100 darbuotojų ir būti efektyvų. Ne. Tai yra būtent va, dirbti su savimi taip, kad atiduoti, daryti tai, nu, tos dalykus, tos veiksmus atlikti, nesvarbu ką, kas daro tai geriau už jūs. Jūsgi suprantat, kad ne visi galų meistrai. Nu, žiūrėkit, tarkim, vat, situacijos būna dažnai. Moteris lakuojasi nagus pačios. O galite atiduoti meistrim daryti, ne? Dabar klausimas. Ar efektyvi ta moteris, kuri lakuoja nagus pati? Nu, rankų tampuoja turbūt irgi. Tai ar jinai efektyvi? Ne, nes jinai tą, ką jinai nemoka geriausia, jeigu nėra meistrė, daro. O to, ką moka geriausia, nes jeigu jos uždarbis, realizacija, dar kažkas, ne iš nagų, kaip manikiūro, va, manikiūro, tai jinai nebus niekada efektyvi. Nebus. Efektyvus tas, kuris daro tik tai tą, kai sugeba geriausiai. Ir atiduoda viską kitiems. Nu, pagalvokite, visi yra žmonių daugybė, nu, mano tėtis, kuris viską daro pats. Nu, man tai labai ten kažkur išaugęs, pasiekęs, pakeitęs pasaulį, ne. Ir yra mano kokie nors draugai, ar ten, nežinau, įvairių, kurie va, nieko nedaro. Nu, saliginai, ne, nieko nedaro. Bet, šiandien buvo Kaune, trumpam užsukęs ir nuėjo ten restoraną, draugų restoranas, ne? Ir jisai nieko nedaro. Bet pasi ten restoranai, pasi milijonai, pasi ir taip toliau, toliau. Bet vat jis nieko nedaro. Tu, kad jis deliguoja, jo, tarp kitko, koks efektyviausias deligavimas? Tiem, kurie irgi daro tai, kas geriausia moka. Mes galim deliguoti žmonėm, kurie nu, nedaro tai geriausia. Bet aišku, tai sunku, nu, identifikuoti labai sunku. Labai sunku identifikuoti. Plius, tai, ką daro žmogus geriausia, tai nebūtinai jau yra geriausia, ką jis darys šiame gyvenime. Nebūtinai. Tai būna dažniausia, nu, velkas iš praeities. Nu, pas mane tokia profesija, nu, aš tame dabar dirbu. Tai nebūtinai efektyviausia jis jau gyvenime. Nes rezultatas, jeigu mažas, tai reiškia, jisai daro ne tai kas. Bet čia jau, nu, jo problema. Žmogaus jūsų, jeigu jis nori būti efektyviu, jeigu jis nori būti, nu, viršyti standartus. Jūs turit tą mokėti. Pradedam, aišku, nuo savęs. Nuo savęs, kova su savimi, nesilakuoti, pačiam, nu pačiai, nors dabar galima sakyti ir pačiam, kai mes čia kažkur su kažkuo kalbėjom juokiasi. Ir vairai pasilakavę nagus vaikšto, jo, nu, tai, nu, laisvė, viskas, lygus visi. Vyrai irgi gali tai daryti, aišku, darykit. Taigi, pirmiausia, aš suprantu, kad aš efektyvus, produktyvus ir kilantis viršų, jeigu aš moku deleguoti tai, ką aš nemoku daryti, sakykime.
Toliau, aš radu tos, kurie, tai aišku, daro geriau už mane ir tai jų pašaukimas, jų talentas. Dabar, mūsų tam pasaulyje, kuris tik dabar pradeda suvokinėti kažką, kažką suprasti, kad yra savybė, kad yra ten, nežinau, dalykai, talentai, ne, mūsų asmenybės mastas, psichotip pradeda patruputuką suprasti, tai dar yra tokių šansų, kad galbūt jūs rasite, gal tie žmonės pabūs, supras ir jie pakeis savo sritį, pakeis savo, nežinau, ten darbą ir pasiners ten, kur jie moka geriausia. Tai yra, jiegi atsakingi prieš jūs, čia sakyti, kad aš turiu, nu, aš, vat, kuris nori būti efektyvius, turiu vat už jį nuspręs, kas, kur pasitalintas, nieko jis nenuspręs. Nu, kas jūs sakot, sakysite, vat, aš matau talentą, jis sako, aš manau kitaip. Čia tas žmogus. Suprantat, ne, Astio, tu jeigu ką patikslink, žinai, nes man atrodo aišku, ką aš kalbu, bet aš dabar taip sakau, naujai žiūriu, ką vat, mano patirtis surodo. Kaip tau apie tai, kokia tavo nuomonė? Labas. Taip, man atrodo, jeigu žiūrėti iš kažkokios realizacijos ar verslo pusės, tai viskas kaip ir labai aišku. Tiesiog reikia ieškoti ne pačiam pul daryti viską, o ieškoti tų žmonių, kurie moka geriau ir tiesiog panaudoti savo visas tas gerasias savybės, sugebėti juos suburti, sukontroliuoti ir žiūrėti. Jeigu tos savybės pas tave yra, jo, jeigu tos savybės. Ir tie, jeigu žmonės nori to. Čia, nu, daug tokių faktorių, bet tai. O gerai, o ką, kur negalima to panaudoti? Nu, sakai, nu, versle, kad... Ne, nu, man aiškiausiai darbė versle. O tai sportė, santykiuose, kodėl ne? Davai pasiginčiam. Ne, tai nesiginčiam, tai santykiuose tada per tą prizmę, kad tu darai tai, kas tau gerai sekasi, o kitas žmogus daro tai, kas jam gerai sekasi. Ir tai, kas tau nepatinka daryti. Galbūt. Taip, taip. Nu, čia irgi tas pats, sportė. Nu, aš polėjęs. Nu, aš nenoriu būti gynėjui, ne, kaip pavyzdys. O kitas gynėjas. Nu, ir treneris ten suskirsto visus, kur didžiausias talentas. Ir santykiuose taip yra. Taip pat. Kur to gal nėra, tik tai žinot kur? Nu, giminiai ir draugystiai. Nu, draugystiai, nu ką tu čia pridelikuosi, ne, ten vieną kartą vieną šašlyką kepa, kitas kitą, ne, nežinau, nors dažniausiai irgi pasiskirsto, šitas geriau kepa ir sako, tai tu visada gerai, ne, iškėtojai paruošę, nu, vėl. Bet tą pritaikyti reikia sąmoningai. Tai tau prilypo, ne, Astio, tinka taip, logiška. Draugai, kaip jums? Taip, parašykit, gal, kaip manot, kur dar galima būtų panaudoti šitą? Gal, pavyzdžiui, yra nepanaudotinas dalykas. Nu, kur nors. Gal tai netinka. Bet supranta, dar kartą, ne? Aišku, pirmiausia, aš pirmas žingsnis. Nu, visada metodiškai reikia žiūrėti, ne? Ašgi logiškai. Pirmas žingsnis suvokti, koks tu esi ir kas tau geriausia gaunas. Tobulintai ir nustoti daryti tai, kad tu nemoki. Nu, neišeina, nepatinka, nemotyvuoja, bet būtinai reikia surasti, ką patinka, nes dažnai žmonės žino, kas nepatinka, nežino, kas patinka. Būna kiti atina restoraną, šitą nenori. Apie ką jūs šneka? Nu, šitas nori. O tas nepatinka, jis patinka. Kodėl tu tai šneki? Čia pas mūsų programos, taip, tarakonai šneka. Reiškia, aš, koks, toliau nustoju daryti po truputuką, tada man lieka daryti tai, ką aš moku geriausia, jo, tai mane kelia į viršų kaip asmenybė. Ir tada, jeigu aš noriu būti efektyvus ir pasiek daugiau, tada aš pradedu ką? Deleguoti, ieškoti žmonių, kurie sako, o, aš paimsiu šitą problemą savo, aš mėgstu ją spręsti, o aš mėgstu tą, o aš mėgstu tą. Bet turi minį, kaip ten, užantį ir kaip ten, sako, turi minį, kad tie žmonės nebūtina, mes irgi neidealus. Jo, nu, aš tai tikrai nedėlus, gal yra idealių, aš tai tikrai ne. Jo, mažas dar labai žmogus, kuris tik ten pradėjau suvokinėti save, čia ne taip senai, 10 metų gal. Kad pradėjau suprasti visokius dalykus įdomius, tik pradėjau prieš 10 metų. Tai, reiškia, jie, tie žmonės nebūtinai jau atradė savo talentą, pašaukimą ir dabar ateis su jumis bendrauti, komunikuoti ir tas pats santykiuose. Jums atrodo, moteris ateina, o aš taip, tu čia super idealus, paskui ateina ir sako, ne, man tas nepatinka, man nesmagu, iš jis kas tu toks. Nes jinai nebūtinai suvokiu save. Tai va, supratot, ne? Aš koks? Nustoju daryti tai, kas nemano, pradedu deleguoti kitiems, kuriems tai yra, nu, gerai, talentas ir patinka. Ketvirtas, nu, suprantu, kad yra rizika dėl to, kad tie žmonės nebūtinai save suvokia ir daro tą, ką iš tikrųjų. Transliuoja taip, dėl atlyginimo, dėl pinigų, jo, aš čia noriu, jie gėjai, o po to, hop, nenoriu. 4 žingsniai. Čia visai gerai gavosi, ne?
Astiu? Taip, ir turim komentarą, o Nutė labai tiesiogiai suprato ir sako, jog ir šeimoje abu nenori vaikui sauskelnių keisti ir kas, ir čia daug tokių variantų yra, kai kurie to naudojasi. Nu gerai, iš tikrųjų, matot, čia yra dalykas toks, reiškia, o Nutė, labai geras klausimas, aš paimsiu kaip motyvą, jo, nu, sauskelnių nenori keisti, ar ten vaiką mygdyti, ar dar kažką, žiūrėkit. Tie žmonės prieš tai, kai sukuria santykius, jie nebuvo sąmoningi ir nesuprato, kas jiems iš tikrųjų patinka. Jiem atrodė, kad viskas bus gerai, o po to jis susidūrė, kad pas jis tas nepatika, šito nenori šito. O kur jis buvo anksčiau? Todėl, kaip mes įspręsime problemą, kur, nu, kur, kaip? Dabar sprendimas koks šitos problemos? Arba su to susigyventi, paskirstyti ir, nu, šiek tiek būti nelaimingu, jo, ir taip toliau. Jo, nu, kažkiek. Laimės yra, čiagi ne 100% nelaimė, yra kokie 20-30%, kas, jeigu jūs santykiuose esat pas jūsų vaikai ir jūs ten metų kartu, tai pas jūs nebus 99% neapykantos, pas jūs bus 20-30% nesudernamų dalykų. Dabar, arba jūs susitaikot su to ir sakot, nu okei, okay. Ieškam auklės, dar kažką, o šiai nepasivežam dažniau namo, ne kad keisti, nu žinot, nu su to dirbat, o tai va sako, santykis reikia dirbti. Jo, šitas variantas yra. Antras variantas yra. Kadangi jūs jau save suvokė daugiau ir suprantat, kad nepatinka nu, keisti sauskelnių ar dar kažko, jūs įsiskiriate randus tos žmonės, kurie patinka keisti sauskelnių. Pampersus ar ten kažką. Suprantat? Ir du variantai. Viskas. Nėra kito varianto. Nu, nėra kito varianto. O žmonės sako, ne, šito aš nenoriu pripažinti, noriu būti laimingas, bet nedaryt to, ko man nepatinka, ar reikia daryti. Nu, nėra varianto. Būsi šiek tiek, nu, nebūsi 100% laimingas. Būsi ten 70, ant 60. Jeigu tai tinka, o dažniausiai žmonės susitaiko, kiti aršus, karštais, aš irgi sakau, kad čia jūs bailiai. Ja, bailiai, jūs gyvenat nelaimingi, vietu to, kad paimti, nesiskirti ar dar kažką ir būt laimingais, ne? Sakau, bet iš kitos pusės, nu, čiagi pasirinkimas. Tai va. Tai va, toks dalykas. Mhm. Nuklydom į santykių temą, bet tai yra neatsiema saviugdos dalis. Ne? Pirmiausiai save, paskui jau su kitais. Nu, pagalvokit, žiūrėkit, kaip gali būti efektyviu, jeigu tu šeimoje darai tai, kas to nepatinka, ne? To neveža, reiškia, tu tempi gumą, tu atidėliojai, tu pykti, tu įsisukinėjai. Taigi, kai vaizdu, netru saugiai žmonės daro. Ne? Kažką nepatinka, pavyzdžiui, ten, dabar neminėsiu lyčių, nesvarbu, nepatinka tvarkyti namų. Įspręs problemą to, kad samdyti tvarkytų ir mokėti, pavyzdžiui, vat, nenori. Ir bando ką, nu, tai netvarkau, tvarkau vieną kartą į mėnesį. Tai reiškia, nu, gyvena va tokiam chaose. Nu, bet tai ką, čia, ar čia efektyvus žmogus nuo to? Ne. Mes visur prarandam, arba mes gaunam energiją, jo, mums patinka, arba ne. Hop, čia kažkas gyvenime ir taip daug labai įvykių. Labai daug įvykių. Kurių mes negalim įtakoti. Nuo oro iki va, visokių ten lockdownų, ten karantinų, kur negalim. Va taip užtenka nuo jų gauti negatyvios energijos problemai. Užtenka. Va taip. Darbe, projektuose, versle, visur. Pilna situacija. Tai ką mums dar prisikur ten, kur mes galim įtakoti? Gyventi ne ten, kur norim, daryti ne tai, ką norim, ne tai, kas mus motyvuoja ir veža. Ne su to, ko norim, kažkur ten prisitaikyti, susitaikyti, paklūsti, atgailauti. Kam? Tai mes netenkam energijos. Ir žmonės neturi energijos. Ateikit, suraskit kokį 50 metį. Ko tu nori? Tai ką, čia jau nedaug liko jam. Nu, čia statistika. Būtent dėl šitų priežasčių, kur aš jums papasakoju dabar. Kaip jūs galvojate? Yra kažkokia mistinė svarbi priežastis, dėl ko 50 metys neturi energijos noro gyventi, neturi svajonių. Galbūt yra kažkokia mistinė, bet viena problema. Nemyli žmona, ar tai ką, nepasisekė, ne, viskas prasidėjo daug seniau, dažniausiai nuo mokyklos. Kaip aš pamačiau šitą temą, aš ten, na, tiesiog iš karto atėjo va, ta mintis apie energiją, kad tikrai būna, va, tu būni toks sufokusuotas, toks koncentruotas, viskas va taip tiesiog, bum, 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 pasidaro lengvai, paprastai, viskas aišku, atėjai, sutvarkėjai kaip žuvis vandenį. Bet ne visada tai būna. Kodėl taip yra? Gerai, o tai jeigu tu vienas ir nuo tavęs viskas priklauso, ar tai susiję su kitais žmonėmis? Ne visada vienas. Nu gerai, davai man vieną žmogų. Jo,
priežastis tos pas vieną, kodėl ne, ir yra, jeigu su kitais. Tai imam vieną, ne, jeigu tarkim, tu esi vienas ir pas tave kažkas nesigauna, arba tu, važiuoji, pas tave polėkis, tu ten kaip ant bangos, wow, čia žiūrėk, gaunasi viskas, ne, tu tokia pagavęs bangą. Ir po to, aš nėra bangos, ir tu ką nedarai, ne, ko nedarai, nesigauna. Čia irgi yra konkretus atsakymas. Man labai džiugina, kad nu, daug atsakymų žinau, bet, nu, bet daug ir nežinau. Energija yra tada, kada tu gauni tikėtiną rezultatą. Tikėtiną rezultatą. Energija prarandi, kada tu negauni tikėtiną rezultatą. Nu, tarkim, tikėjusi, kad spėsiu, pavėlavau. Energija išėjo. Galvoju, kad čia man pavyks kažkoks projektas, nežinau, pardavimas, dar kažkas. Ja? Nepavyko. Čia, aišku, priklauso dar nuo asmenybės masto, nes yra kitiem pavėlavau, kiti kalti ten, nepavyko parduoti, da, aš ne prie ko. Nu, yra tokių žmonių, bet čia priklauso nuo jų norų. Kuo mažesni norai svajonės, mastas, to mažiau nusivylimą. Nu, supranti, nori uždirbti milijoną, uždirbo tūkstantį. Depresija. Norėjau uždirbti 2 000, uždirbo tūkstantį. Nu, irgi gerai. Suprantat, ne? Čia turim suprasti. Nuo asmenybės masto, va, tų visų norų. Taigi, grįžtam. Kada gali būti? Banga tai yra tiesiog, kada įvyksta viskas, kaip aš tikėjusi. Banga, nu, energijos, jo, polikis, nes tau įvyko, wow, davai, užmotyvavo ir tu varai. Viskas. Tiesiog tu gali sugebėti tai suvaldyti, bet tiesiog tu nevaldai to, o tau, nu, tai ne tau katastrofė, bet tiesiog žmogui tai įvyksta. Nu, tiesiog, žinai, hop, hop, hop. Ir yra kur hop, ne, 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 ir energijos nėra. Dabar, kaip ištaisyti antrą variantą? Keis požiūrį. Keis požiūrį. Galima sakyti, skambinu nu, telemarketingas, skambinėjau, pardavinėjau. 10 paskambino, visi pasakė ne. Galima sakyti, nu, šūdas produktas, man niekam nereikalingas. Čia vienos požiūris. Duoda toks požiūris energijos? Ne. Nu, gerai, gali būti šūdimas, parduodu šūdą. Pirkit šūdą už 10 eurų. Nu, žinai, bet jeigu tas produktas parduodamas buvo iki šiol, yra ir bus, reiškias požiūris yra blogas. Reiškias, nu, ten pradedi sakyti, kad, nu, ne ašgi blogai pardaviau, nes tada bus dar blogiau man. Pradėti sakyti, nu, žmonės, jiem nereikia, ten, ta, ta, nu ir taip toliau. Bet energijos nebebus. Ir rytoj nebenori to daryti. Čia nieko, čia negali apgauti savęs. Kiti bando išsaugoti energiją, tai yra ieškoti kaltų. Ir šiek tiek, nu, šiek tiek jiem geriau. Bet jeigu žmogus keičia tik požiūrį, sako, statistika yra tokia, nuperka 10%, ten kas nors, tai čia buvo tie, kurie nenupirko, toliau varau. Čia reiškia, tu galim tą valdyti, bet žiūrėk kaip valdyti. Jokios motyvacijos, jokios per veiksmus. Tiesiog vat, lypti ir daryti. Tai yra keis požiūrį tai, kad tas rezultatas nebūtinai turi būti toks, aš atitikėjusi. Jis nebūtinai turi būti toks. Ir va šito dalyko nu, žmonės jau šiaip kaip ir moka, nes bando ir vėl, mes matom akivaizdų, jo nepasiteisina, nu daug kaip visko žmonės bando sukurti, padaryti, projektų. Nu iš tikrųjų, kiek daug dabar visko daro žmonės. Tu tokią laisvą kurti, daryti, sugalvoti, nu yra vau, iš tikrųjų vau. Taip, ir tai vyko per, nežinau, 15 metų. Per 15 metų, jeigu maža atkarpa labai. Labai maža. Tai todėl, nu, iš tikrųjų, todėl, vat, pirmas, tai yra savaiminis. Tarp kitko, man savaiminis pavojingestis negu tas. Pirmas, kur vyksta kažkodėl viskas gerai, ir jeigu aš nesuprantu, kodėl. Tiesiog, nu, vat, pasekasi, aš ant bangos. Reiškia, mes nesuprantam, kas vyksta. Mes negalim to kontroliuoti ir valdyti. To, ko mes nesuprantam, mes negalim valdyti ir kontroliuoti. Ko negalim pamatuoti, negalim pagerinti. Kitas variantas, įdomesnis, nes tu perį tobulėjai, jeigu tu turi teisingą požiūrį. Pakalbėjai su klientu, nežinau, pabandėjai padaryti projektą, padaryti sukurti, pasodinti medį, nežinau, bet ką. Tiesiog tu sakai, nepavyko, darau kažką ne taip. Man padeda labai paprastas suvokimas. Jeigu man nepavyksta, tai ne dėl to, kad tai neįmanoma, tik dėl to, kad aš nežinau kaip ir mane tai užkuria energiją. Tai tiesiog aš niekada nestrasuoju dėl problemos. Tai aš tik, nu, stresuoju, aišku, pergyvenu, mes žmonės, bet tiesiog palyginu su kitais, kurie užsiblokuoja ir užsidaro. Tiesiog sakau, nu, aš tiesiog kažką padarėjau ne taip. Ir aš tada einu ieškoti, kaip tą pakeisti. Kur čia gali prarasti energijos, kur čia gali būti kažkas tokio, nu, va, nu, sakau, nu, ašgi tiesiog kažką padariau ne taip. Ir aš einu, ieškau, randau, padarau. Tai vat, nu, taip plačiai atsakiau. Nu, mesgi kalbam apie efektyvumą. Man yra žinomas vienas būdas, kaip galima pakeisti požiūrį.
Labai geras būdas. Tai vadinasi saviugdos ABC. Parašykit, prašau, kas yra praėjęs čia saviugdos ABC kursą. Nes man tai pakeitė absoliučiai požiūrį į pasaulį, į kokie mes esam, kas aplinkui vyksta, kodėl tai vyksta, nes buvo labai daug tokių dalykų, va, kaip tu paminėjai, kad kai tu nežinai, tu negali pamatuoti, nesupranti kažko, ne? Buvo daug dalykų, kodėl kažko nesupratau, buvo neaišku kažkas. Ir vat, pradėjus gilintis į save, eitais mažais žingsneliais, pradėjo vat, šviesėti, toks kaip tamsa prasiskleidė truputį ir aiškiau, ir tada gyventi yra lengviau. Nu, žinai, aš pasakysiu taip apie savigus ABC kursą. Mažo to, kad pas mus ten ir ten dviejų pamokų gražinimo garantija, ir jeigu jums ten kažką nesuprasit, aš asmeniškai su jumis dirbsiu, asmeniškai dirbsiu online'u. Jo, suprantat, niekas nebuvo aprašęs atgal pinigų. Su nieko nereikėjo man dirbti. Ir nei vienas žmogus nepasakys, ir kas čia praėjo savigus ABC, parašykite. ABC, parašykite ABC. Būsiu dėkingas labai. Suprantat, ne vienas žmogus negali pasakyti, kad tai nepakeitė jo gyvenimą ar mąstymą. Nei vienas. Ir man keista, kad kodėl ne visi iš esančių, dabar čia kaip 73, ne visi. Kodėl ne visi? Tūkstančiai žmonių praėjo. Tam kursui yra jau 6 metų. 3 mėnesiai. 24 pamokos. 48 valandos. Tiesiog nėra žmonių, kurie pasakys dabar. Nu, atsirastat, kur sakys, ne, jis man nepakeitė gyvenimą, jis nepakeitė mąstymą. Jis man nepadėjo, jis neatverė man visišką naują pasaulį. Kad aš nenaudoju metodikų, aš negyvenu taip, kad neparšytai. Ne vienas žmogus nepasakys. Ne vienas. Klausimas, kodėl visi likusi nepraeina. Tai pakeisiu į gyvenimą. Tada, gal jūs nenorit pokyčio? Gal jūs čia tiesiog šiaip savo, jo, savybų, tada. Jūs gal nenori būti neefektyvus, neproduktyvus. Taigi ten viskas, metodikos, kaip dirbti su emocijų intelektu, kaip identifikuoti savo vidinės programos, blokus. Jo, ten, jeigu jūs būsit labai geri mokiniai, jūs galite nueiti į kitokį gilių ezoterinį, kur čia ne vienas guru jūs neišmokins. Tiesiog, kas vat, gerai mokinosi, nežinau, paklauskit kitų gilių. Todėl, nes viskas kūrimas sistemiškai padės žmogų. Jeigu jūs to pradedate, tai čia būti mumis, po 2-3 metų, jūs visiškai kitoks žmogus su visiškai kitokiais rezultatais savo gyvenime. Taip nebus lengva. Bet bus efektyvų. Ir to nieko panašaus nėra. Atneškit man kur nors, ką nors panašiai. Aš tik matau taip, kad kiti praėjo čia mano mokymus ir kūrė savo mokymus ar mokina žmonės. Ko aš visiškai neprieš ir jokių, nu, ačiū būtų kartais įdomu išgirsti. Bet jokių problemų. Tai ir sukurta tam, kad iš tikrųjų pakeis žmogų. 11 asmenybės testų. Pats kūriau, pats testavau. Paskui testavau, aš kont jūs irgi taip pat. 11 asmenybės testų, kurių jūs nerasite niekur jau. Tiesiog čia mes visada bandom kažką nuolą padaryti taip toliau, nes žmonės pripratė, bet iš tikrųjų jūs žinote, kad aš nekoriu še ir tai kainuoja tikrai mažiau negu verta. Mažiau. Todėl mesgi turim turbūt kokią nors pasiūlymą. Taip, Evgenijau, ir labai įdomų pasiūlymą. Tai kaip tu pasakai, kad dar pakonsultuoji žmonės ir nieks neprašė, nieko visiems viskas aišku, tai dabar gali būt, kad paprašys. Ką sugalvojot? Taip, tai paleidžiu apačioj, sugalvojom taip, duodam nuolaidą, duodam dovanų kuponą kitiems mokymams ir pirmiesiems dviem žmonėms, kurie įsigys, turėsi pakonsultuoti jos tiesiog taip. Super, nu, gerai, be problemų. Man labai patinka bendrauti, tai sako, online'u dažniausia, nors va, dabar dažnai būnu labai Vilniuje, tai galima gyvai jokių problemų papietauti, nes nu, jūs vis tiek visi ypatingi, jūs visi įdomus. O man labai įdomus, tiesiog nu, negali tiek laiko skirti. Todėl, draugai, čiupkit, parašykit noriu, su jumis susisieks. Parašys, pabendraus. Arba iš karto eikit, įsigykit, nu ką čia stabdyti. Taip, yra suaktyvuota nuolaida, jinai jau yra tas 20%, tiesiog galima įsigyti produktą. Aš gali neveikti, žinok, ten nuorodą, tu pagaliuką kažkokį uždėjai, ar nežinau, ar veikia jinai, žinok. Ne, veiks, veikia. Tai va, ir galite įsigyti iš karto. Esmė yra tokia, kad visi, kas įsigys iki vidurnakčio,
dar padovanosime kuponą kitiems mokymams, 100 eurų vertės. Tai jau 100 eurų. Ir tai pagalvokite, jeigu ganot valandą su manim, tai 1000 eurų vertės, tai manau, kad čia nemokamai jūs mokinotės ir dar uždirbat, nes kursas yra kosmosas, tiesiog nu niekas nesukūrė tokio nesukurs, nes reikia tiek žinoti ir suprasti, kiek aš, o tai tavo sudėtinga, ganot valandą su manimi. Po kurso, prieš, nesu jokių problemų, kada norit, geriausia iškupo ir keičia savo gyvenimą, kitus metus išeisite, o jis labai reikalingas bus. Ir kitais metais, ir dar kitais. Labai bus reikalingas. Visiems. Todėl rekomenduokit, patys įsigykit. Taip, ir tikrai rekomenduoju paskubėti tiem pirmiesiems dviems ir tą konsultaciją po, todėl kad prieš yra labai daug klausimų. Ir man pačiam buvo va tie klausimų. Ir po kurso klausimai nurimo. Nes kurso metu labai daug klausimų buvo atsakyta ir tiesiog gale jau sėdi ir galvoju, kas dabar toliau. Taip. Nu, tada, aišku, mes ten prie kursų dar davanojam, žinau, kad ten apie emocijų rinkinį mokymus, ar 109. Nu, jūs viską labai gauna čia, žinoma, tos naudos visada keistas, tai va. Jo, ačiū, aha, matau, kad rašo, kad tikrai rekomenduoja, tai vat žmonės nemelos, praėjo, smagu. Tik šiandien, ne visokių, ir stovyklą kviečiam, ir mokymai, ir viskas, tik tai viskas padaryta, tik norėti, tik naudotis. Gerai, Astijau, dar mes galim kažką, turim dar 20 minučių, tai pakalbam apie efektyvumą, apie, nu, iš esmės, jo, pavyzdžiui, galim ne, pas mus ten kažkas buvo, kodėl reikalinga savygoda, ne, kažkaip taip skambėjo. Taip. O kaip tau, pavyzdžiui, kaip tu atgalvoji, o tu dabar vis tiek jau esi patyręs, tą supranti, daugelį klausimų gali atsakyti pats, kaip ir aš, labai, labai gerai. Kaip tu manai, o dabar, o šiandien tu naujas, ne anksčiau, o dabar, o naujas analizės, žinai, draugai, galite jūs irgi parašyti, kas jums yra jūsų savybė, o ką manai jums reikalinga, parašykit, o ką manai, o tik naujai atsisėdėt, galvoju, dabar, o aš ką galvoju apie tai. Vat aš pats, ne mokytojas, ne knyga, ne frazės, ne pykit, bet ne žvalkytos frazės ten. Vat ką galvoj, kas jums? Astijau, kas tau? Nu, man tai pasidarė gal gyvenimo toks būdas, nes tiesiog tu supratau, kad nu, be to nėra gal prasmės. Tiesiog, jeigu tu nesidomi, nelavini savęs, nenori atrasti savo kažkokių talentų, savo kažkokio potencialo, tai gyvenimas toks betikslis, bent jau man pasidarė, o tam naujajam man. Čia ne gyvenimo būdas. Gyvenimo būdą gali keisti. Valgo salierus, valgo morkas, supranti, o tu sakai visiškai, nu, sakai, kad tu negali be to, tau reikalinga tas kaip tokiam. Jo, tai gal kažkada buvo reikalingas, nežinau, ten krepšinis, ar biliardas, ar dar kažkoks sportas, ar dar kažkas, o dabar reikalinga yra žinios. Tiesiog gilinti, suprasti. Jūs tau teik, ką, džiaugsmą, ar dar kaip, dėl ko. Nu, žiūrėk, aš atsakysiu kaip man, ne, va dabar aš naujais ar visų ūkiu, aš supratau, kad man tai išgyvenimo ir mirties klausimas. Vat man. Nuo to, ką aš noriu patekti, ir taip, ant kiek nu, viskas keičiasi, čia viskas okay, keičiasi ten gal visada. Bet man yra, žinai, nes aš jaučiuosi labai nelaimingas, kai aš nesuprantu, kas vyksta. Aš labai jaučiuosi nelaimingas ir pasimetęs, kai aš nesuprantu, kas manyje vyksta. Aš jaučiuosi nu, labai blogai, kai aš negaliu save valdyti, kontroliuoti. Tai yra, nu, kad aš pasiūtęs ten plaukus piešiuosi, ne? Nu, matosi, kad nesipiešioju, bet esmė tokia, kad nu, tu nekontroliuoji savęs, nevaldai, nesupranti savęs, nesuvoki, o savybė būtent atsako į tai, kodėl aš taip jaučiuosi, kodėl aš to, kodėl aš to, man čia yra dabar iš tikrųjų, jeigu ją taip atimti, ją atimti, beprasmis gyvenimas, nu, visiškai būtų. Nu, kas sakytų, viskas. Nu, tai ką daryti, kad einu kažką, dirbu, po to grįžtu, pavalgau, ką, pažiūriu tėliką ir einu mėgoti ir paskui viskas. Tai vat man vat taip, kaip tu manai? Aš prisiminiau dabar visai nesenai čia tiesiog socialinė erdvė yra įvairių grupių,
ten, sakykime, įsigyti būstą kažkokį ar investavimas į kažkokį nekilnojamą turtą. Ir čia kažkada aš sėdžiu ir skaitau, klausimas yra užduotas ir žmonių komentarai eina. Ir reiškia, žmogus žmogui duoda patarimus. Ir aš skaitau ir žiūriu, nu ant kiek yra jau tas, kuris užduoda, nesupranta. Blogai, kad jau ieško pagalbos kažkokioj grupėje, ypač investavimo klausimais, ja. Nu, apie pinigus arba. Ja. Tai čia tas pats yra apie jūsų asmeninį tobulėjimą, šokį gyvenimą, ten yra įvairių, aš esu skaitęs, kaip žmogui yra ten, nežinau, depresija, dar kažkas ten, ir jis rašo, vat, ką man ten, žinai, daryti, nu, tai yra specialistai tam, kodėl tu Facebook'o komentaruose ieškai pagalbos, čia jau vienas yra dalykas. Bet tie žmonės, kurie komentuoja, aš sėdžiu ir suprantu, kad ir jiem patiem reikia dar, nu, tarp asmen, kiek nesupranta to pasaulio ir va taip sėdi kitą kartą pagalvoju, va kaip gerai, kad yra kažkokios kita bendruomenė ir dvie kažkur, kur galima va pabendrauti, kad ir mes ką darom, va šnekam apie tokius dalykus, tai supranti, kad aš laimingesnis jaučiuosi dabar, kad aš praėjau tą kelią, nes aš kažkada rašiau tą komentarą irgi, neturiu dabar gal konkretaus pavyzdžio, bet aš supratau, vat, kodėl rašyti komentarus, geras. Kodėl aš supratau, nes aš pats taip dariau. Jeigu aš nebūčiau niekad nerašęs ir ar kažką gal aš būčiau neto nesuvokęs. Nu jo, gali būti, ne, visas čia gerai, bet taip žinai. Nu, bet kažkada atrodė, kad va ten yra atsakymas, žinai, arba jeigu tu parašysi užė ratas arba variklis užė ten kas nors ir sėdėti ir tikėtis, kad tau parašys, kas atsitiko tai automobiliui, ar, nu, ta prasme, čia yra absurda, bet yra, nu, šimtai žmonių, kad, nu, tai va čia ir yra tas mano supratimo, nu, trūkumas to pasaulio supratimo, kad, nu, yra specialistai, yra žmonės, kurie gali padėti kiekvienoj toj srity, reikia į juos kreiptis, jie tam baigia kažkokius gal mokslus, ar jie turi ten daugiausia patirties, o ne manyti, kad esi už kitus gudresnis. Čia dar vieną pavyzdį prisiminiu, atėjo nesenai dirbti žmogus ir jis po savaitės jisai sako, žinai, sako, reikia taip ir taip. Ir mes pasikvietėm, sakom, palauk, nu, mes dirbam čia 10-15 metų, tu atvažiavai ir po savaitės, ar tau atrodo, kad tu, nu, čia kažkaip tikrai kažkaip kitaip sugalvoji geriau negu kad jau mes. Ir jisai, nu taip, mūsų ant tiek savim pasitikė. Bet matosi, kad nu, va, trūksta tos elementarios patirties, to supratimo. Tai va, tai jo, man va, čia, aš atgal ten nenoriu. Žiūrėk, kas jau tau, nu taip, žinai, apibendrinant, ne, tai tau aš taip noriu išsiaiškinti, žinai, man visada svarbu, supras giliau. Tai tau gaunasi taip, kad tau va, ta žinio savybūda, ne, jinai tau leidžia galbūt identifikuoti jo, kas vyksta aplinkui tiksliau, ne, tiksliau pateikyti, suprasti. Ne, ir aišku, atitinkama, nu, turėti geresnį rezultatą. Jo, tau daugiau taip svarbiau. Nu taip, nu, jūs įsivaizduot, pavyzdžiui, kad vis dar yra žmonių, kuriuos apgaunate šį telefonį sukčiai ten, pavyzdžiui, arba išmėlė, nu kaip įmanoma, nu man aš, nu, aš nežinau. Nu, jau, man tai nesuvokia, aš dabar gaunu laiškus kas antrą dieną, kad aš laimėjau Facebook'oje 500 000. Ir siunčia iš Gmail. Manau, ne pusė ten. Pusė milijonų baigti. Ir siunčia iš Gmail kažkokio pašto, kur ta prasme, net ne iš Facebook'o. Tai kaip taip įmanoma. Nu. Ir jeigu tai daro, aš įsivaizduoju, kad tai veikia. Nu, tiesiog, dėl to tai daro. Tai aišku veikia. Bet žiūrėk, kaip įdomi. Supranti, kas yra savybė. Va, labai kas gerai. Labai gerai siūlydėm tokios temos, pasakys draugai. Dažnai, visiems, kaip sakau, patirtis neturi prasmės. Nes jeigu mes bandysime rinkti patirtį, mes niekada nieko neišmoksime, mes turėsime daug patirties. Daug dalykų, kurie nepavyko, daug dalykų, kurie pavyko. Ir ką? Nes niekas nepasikartoja, niekada nebūna tos pačios situacijos. Tai reiškia, patirtis yra nebeprasmė. Aišku, mes jos neišvengsime, nu kaip be patirties. Jo? Bet reikia viską nukreipti, kad aukti kaip asmenybė. Atitinkamai žmogus sakys, va, mane telefoniniai sukčiai apgavo, aš dabar niekam ten kodų nepasakysiu, ar ką ten prašo, nežinau. Jo? Bet tada laišką gavau, tada laiškę apgavau, sako, viskas, aš laiškus netrašysiu, ar jam per kokį Facebooką parašys, nes jis nedaro išvadų, jis neišmoksta mąstyti, jis neužsiima savijugdą, astio, jo jokingas pavyzdys, bet realus, paskui jam per Facebook messengerį, paskui per telegramą, paskui kur nors ten čigonį atsiprašant prie kiemo, ne, ten, tai čia yra esmė, čia yra požymis, ir pastebėti yra tokia nemažai žmonių, kurie sako, man visiems nesiseka, tas vat Jonas, tai jam vis nesiseka,
Jis nesimokina, jis sako, man jau taip nebuvo, čiagi naujai, aš nekaltas. Tai vat savijugda yra keistis ir mokėti daryti prognozes, išvadas, analizuoti. Ir todėl vat dabar pasaulį, kas įvyko prieš du metus, ne, tai vat tai parodė, kad žmonija neanalizuoja, nedaro išvadų, neprognozuoja ir neprisimena praeities. Ir vat tai mane labai išgazdina. Aš tiek pastangų dėdu nuo 12 metų, tai gerai, kad jūs visus turiu, tai ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Ir vos stovyklų, kuo visada atilgiuosi dėl šito, kad nu, ten nu, taip smagu pabendrauti, pabūti, nu, kada suprantate apie žmonės iš pusės žodžių, kad turite vienyje tos įdomius klausimus, gilius, kurie, ką, nu, kosmosas. Visiems linkiu nuvažiuoti, nežinot, nebūtinai čia pas mus dėvė, važiuokit kur nori, bet nuvažiuokit kažkur, kur giliai, giliai. Viskas, nu, čia wow, čia proveržis wow. Gera šita tėma, jo. Tai vat kaip mes galime įspręsti? Nu, mes vat ir norėjom jo papasakot, kad savijugda, tai jinai vat mokina mąstyti. Žmonės, aišku, supyksta. Tai ką aš nemastau? Nu, jeigu gyvenime tavo vyksta taip, kad tau vis atsitinka nelaimės, naujos kitokios, bet buvogi panašios, tai reiškia, tu nedarai išvadų. Nedarai išvadų. Tai vat, o juos reikia, nu, daryti. O tą reikia mokytis. O savijugdos ABC. Ten dirbti su savimi. Stiprinti save, emocijų intelektą, jo, nepasiduoti įtiką kitų žmonių ir taip toliau, nu įsivaizduokite, kiek visko įdėtų. Asiu, gal kokio nors nežinau, ar klausimą, ar dar ką nors, draugai užduokit gal kokį klausimą apie savybdą, apie efektyvumą, atsakysim ir baigsim šį linksmą vakarą. Taip, turiu keletą pasidalinimų, tai čia pradžiui, kai pradėjom, dėl ko savybdą, tai Inga dalinasi, kad dėl geresnio gyvenimo. Taip, jeigu kalbėjome apie rezultatą, tai buvo, Ineta dalinosi, kad ne 10 reikia paskambinti, o paskambinti 100. Taip, čia nariai dalinosi, kad puiku. Taip, Richardas ilgą parašė, pažiūrėkime. Richardas sako, sutinku Astijau, kad reikia kryptis pas specialistus, bet tai ne visada mano patirtis, jeigu būčiau patikėjęs savo poliklinikos gydytojus, turėjo būti jau 2 kartus išoperuotas, tačiau aš nesutikau, ieškau, suradau alternatyvą būdą, žinias, net ne iš to paties interneto ir dabar džiaugiuosi, kad nepatikėjau. Dabar suveikiu, kad gydytojai yra išmokti tik vienos mokyklos ir tų įdėktų žinių aklai laikosi. Tai Richardai, nu, kad jūs mastot, Richardai, sveikinu. Jūs mastot, jūs įsiemat savybdą, jūs mastot, ir jūs darot išvadas patys, o nesako, taigi daktaras jis žino, taigi su baltu halatu. Ten irgi žmogus, kuris turi savo kažkokių problemų, kuris nebūtinai protingas įsilavinęs, kuris nebūtinai myli jūs ir rūpinasi, plus kuris susaistytas reglamentais. Kad jis turi, jeigu ateini paspaudį čia, sako, oi, reikia daryti tą, viskas, jis negali, nu, nes jis jų negali, jis nenori, nu, kam jam rizikuoti. Ir jis laikosi visų tų rekomenduotinų dalykų. O jūs sveikinu, jūs mūsiškis, jūs darot išvadas savo asmeninės šaunų. Taip. Ir Richardas sugebėjo atsirinkti jam tinkamą specialistą. Taip, šaunolis. Va čia labai geras pavyzdys. Taip, labai gerai. Nes, nu, iš tikrųjų, ir specialistas specialistų nelygus, ir žmogų ir ten taip toliau. Šaunu, super. Vat pavyzdys, teisingai. Tai vat, labai linkiu visiems surasti tą vidinę stiprybę, tą aplinką tinkamą, tą žinias tinkamas, tą informacijos rautą, nenusakyti taip, kad jūs priverstų mąstyti, priverstų keistis. Tada jūs tapsit savo gyvenimo vadovais. Nu, o kas jūs dar turi? Ne gyvenimas, kad turi jūs blaškyti. Ne kažko jūs turi tikėti, nes jie tokie, jie privalo. Dėja. Niekas jūs nieko neprivalo, pasirodo, niekas jūs nieko neskolingas ir rūpintis jūs turi savimi. Todėl reikia viską žinoti ir apie sveikatą, ir apie savo kūną, ir apie psichiką, ir viskas. Ir nieko jūs nepadarysit, kad nueisit ir jūs ten pagydys, jums padės. Deja, tokia realybė. Ir niekas nepasakė, jums gimstant, ne, kad čia bus lengva. Nu, tai yra toks pasaulis. Todėl ieškokite savų, būkite su savais ir viskas bus good. Tai ką, Astijau, tada mes klausimų, jeigu nėra, buvo smagu. Pasidalinom, papasakojom, nu va, Nijolė parašė jo, kad nori stovyklą, susisieksim, jo, rašykite į stovyklą, 7 dienos, Kipras,
pusryčių vakarienę, jūra, baseinas, čilas, bendravimas, nu, tiesiog visiškas kaifas, tiesiog įskrydis. Sakau, nėra baisų, žinau, gal kažkas neskrido, bijo, bet sakau, arba tiesas, arba pasas, jokių ten problemų nėra. Sėdat, skrendat, viskas. Rašykit noriu, rašykit įdomu ir pasimatysime tenai. Viskas tada. Aš manau, kad baigiu. Jo, naudokitės dar pasiūlymus savygdos ABC, čiupkit, čiupkit. Pirmės dvi vietos, kas įsigys, bus su manim po valandą, reiškia, nu kiekvienam. Čiupkit nuolaidą, dovanos, griebkit. Taigi, ačiū Astijau. Ačiū labai. Gražus vakaras, pasimatysime arba mokymuose, arba stovykloje. Taip, Astijau. Taip, ačiū. Taip, ačiū, Evgenijau. Ačiū tau. Jo, ačiū visi draugai. Iki. Iki. Taip, tai Nijolė parašė, noriu, paskubėkit, gal būsite antri, arba gal jau yra žmonės, kurie įsigijo, dar patikrinsimės. Pabaigai aš norėčiau pasakyti apie stovyklą, kaip Evgenijus ir sakė, tai tikrai, jeigu turit kažkokių dar dvejonių ar klausimų, parašykit, noriu, parašykit įdomu, tai nebejotinai padarys pokytį jūsų gyvenimą, nes savaitė su Evgenijum nuo ryto iki vakaro, tai galite įsivaizduoti, jeigu čia ateina per pusvalandį ar valandą pasisėmė žinių, tai kai kartu atsikelsi ir kartu pietausi ir kartu miegot nueisi, kaip aš sakau, tai nebejotinai jūs pakeis vien tik tą aplinką, nes susirinks tie žmonės, kurie nori iš gyvenimo daugiau, nori kažką pakeisti, tai jie bus su jumis visą savaitę ir jūs nebejotinai grįšite jau kitoks žmogus. Tai jeigu norite tų pokyčių, norite padaryti kažką dar šiemet, nuveikti stipraus savo asmenybės tobulinimo link, tai būtinai pasinaudokite. Ir dar visai pabaigai noriu pasakyti, kad pasidalinu mūsų YouTube kanalu, tai tiesiog užeikite, prenumeruokite, ten yra įkeliamos visos transliacijos, video kažkas neranda, Facebook'e nusimeta kažkur tarp postų, tai užeikite, užsidėkite varpelį, užsidėkite subscribe, gausite, matysite visus šitus laivus, matysite visus įrašus, ten pasižiūrėkite, yra daugybė informacijos. Tai dar vienas įrankis jum aukti ir tobulėti. Rašykit mums klausimus ir pasimatysim kitą savaitę, o gyvai pasimatysim su tais, kas važiuoja į stovyklą. Tai visiems gražiaus vakaro ir iki.